Sveiki, sveiki, čia Delfi iš esmės ir aš žurnalistas Aurimas Perednis. Infliacija muša rekordus, ar tikrai artėja neramūs laikai mūsų ekonomikai, kaip perspėja kai kurie ekonomistai, kas bus su energijos, degalų, maisto kainomis, mūsų algomis, mokesčiais ir darbo vietomis. Apie tai kalbėsimės Delfi laidoje drauge su Luminor banko ekonomistu Žygimantu Mauricu. Sveiki, Žygimantai. Sveiki. Dainius Dundulis, Norfos savininkas ir vadovas. Sveiki, pone Dainiau. Labą dieną. Ir taip pat Elena Leontieva prie mūsų prisijungs Laisvosios rinkos instituto prezidentė, tikiuosi, jau netrukus. Vakar ir kiek anksčiau, ir vakar Žygimantas Mauricas taip gana ryškiai ir garsiai perspėjo ruošti sunkesniems laikams, ruoštis ekonomikos lėtėjimui ir ruoštis recesijai. Dainiau Dunduli, ar jūsų... Na, jūs kadangi labai gerai matot vartojimą, matot tendencijas, ar tikrai jau mato tam tikrų besertinančio sunkmečio ženklų vartojime ir ką galvojat apie ekonomistų perspėjimus jūs? Dėl vartojimo galbūt pradžiai, nu, tai paskutinis duomenis mačiau už vakar dienos, vakar nespėjau dar pasižiūrėti. Tai, sakykime, kol kas tikrai dar nieko gazdinančio. Dar kol kas nematau, vis laukia, kad aš pasakysiu, kad aš kažką matau. Maisto produktų vartojime tikrai nematau. Pramoninių prekių vartojime gal kažkiek ir yra, vadinkim, kažkokio tai biškį pamažėjimo, bet pirmiausia, tai nėra objektyvus vaizdas. Kadangi praeitais metais, nu, mes žinom, kad daugelis pramoninių prekių parduotuvių dar panašių laikų buvo uždarytos, jeigu neklystu. Palyginamoji bazė šiek tiek su... Jo, palyginamoji bazė nėra, vadinkim, objektyvi. Bet tokiu nuogirdu esu girdėjęs, kad kas prekiauja vien tik tai pramoninė prekė, kad ir pardavimai kaip ir lyg tai yra pamažėję. Bet kokiu atveju. Ir dar, aišku, vieną irgi esu ne tik iš nuogirdu, bet... Pervežimai iš Azijos, konteineriai nuo aukščiausio savo vietos atpigo dvigubai. Ir toks jausmas, kad jie pinga, eina toliau pinga, nes, sakysim, žemiausia vieta kažkur kažkada buvo 2,5 tūkstančių eurų, aukščiausia vieta buvo 20 tūkstančių eurų, tai dabar plius minus apie 10 tūkstančių eurų. Ir aš galvoju, kad konteinerių pervežimai gali būti taip, kad... Nu, normali ta, sakysim, riba pasidarys apie 5000 eurų. Ir, sakysim, tai, vadinkim, konteinerių tas pervežimas labai stipriai įtakoja prekėm, kurios yra arba apimtimi didelės, arba sunkios. Sakysim, elektronikai, tai didelės, nu, brangiai elektronikai, didelės įtakos tai neturi. Ir tai matyti atsiliepia, vadinkim, ant pirkimo šitų prekių. Tai kažkiek manau, kad gali būti, kad dėl to yra pamažėję. O dabar ką galvojate apie ekonomistų perspėjimus, kad artinasi neramus laikai, iš tikrųjų gali taip atsitikti, Dainiu? Ne, tai, kaip pasakyti, tos ateities mes nei vienas nežinom. Faktas, kad mes puikiai suprantame, kad ore tyro neaiškumas. Neaiškumas. Iš dviejų pusių, tai yra ir iš ekonominės, ir iš geopolitinės. Tai, sakysim, tas neaiškumas faktas, kad vyro tik tai, kad aš biškiai ekonomistų nepalaikau iš tos pozicijos, kad nereikia žmonių gąsdinti visgi. Nes psichologinis aspektas žmonės taip pat veikia. Ir, sakysim, jeigu prisimintume 2008 metus, kai užeinantis meras mobilius labai stipriai gazdino tautą, aš manau, kad buvo pasiekta, kad visgi ekonomikos kryptis, negu lyginant su Europos, buvo keliais procentais, būtent dėl šito psichologinio aspekto buvo didesnis. Aha, tai, sakot, sakysim, nereikėtų žmonių per daug gazdinti. Tai, tom išvadom reikėtų galbūt biškiai atsargiau, nes mes 100% nei vienas nežinom, kaip tiksliai bus. Kągi, Elena Leontieva jau prie mūsų prisijungė, Laisvosios rinkos instituto prezidentė. Sveiki, ponė Elena. Gera jūs matyti. Aš Žygimantą Mauricą įjungčiau į pokalbį, pratęsdamas tą mintį, ar tikrai jau, na, galim užtikrintai sakyti, kad neramus laikai ateina į ekonomiką, ne tik mūsų, bet ir pasaulio ekonomiką, reikia ruoštis blogesniems laikams. Dainius Dundulis sako, nustokim gazdinti. Ar ne per daug gazdinamės?
Na, aš kaip tik sakyčiau, kad bent jau iki šiol pakankamai lietuviai optimistiškai žiūrėjo į tiek esamą ekonominę ir finansinę situaciją, tiek ir į lūkesčius. Tarkim, vartotojų lūkesčiai yra patys geriausi šiuo metu visoje Europos Sąjungoje, būtent lietuvių. Ir praeitos krizės, nu, krizės, pandemijos, taip sakyti, metu, nebuvo gal visai krizė, lūkesčiai buvo tarp 5 geriausių Europos Sąjungoje. Visą laiką. Ten nebuvo nukritę žemiau penketuko, o dabar yra patys. Ir galbūt netgi tie lūkesčiai perdėm optimistiniai ir sukuria tam tikras rizikas papildomas, nes šiuo metu Lietuvoje mes tarsi judame šiek tiek jau atskira orbita, sukamės nuo likusio pasaulio, lyg ir nematome tų iššūkių, toliau pučiame būsto kainų burbulus, toliau pučiame kainų burbulus, atlyginimų lūkesčiai yra labai dideli, vos ne jeigu ten 10% pakelia atlyginimą, tai jau mažas pakelimas, čia jau patenkinti žmonės ir toliau, tai tas lūkesčių toks perdėm optimistinis susformavimas irgi nėra sveika ekonomikai, ypač turint omeny, kad debesis niaukėsi kitoje Atlanto vandenyno pusėje. Aš apie tai labiau akcentuoju. Mhm. Buvom, tarkim, pandemijos metu mes turėjome šoką, bet tada centriniai bankai ir vyriausybės metė pinigus ir sušvelnino tą šoką. Dabar mes turim kitą šoką, tai yra Rusijos invazija Ukrainoje, energetinių kainų šuolį, maisto kainų šuolį, matome, kad Rusija blokuoja uostus Ukrainos, bet dabar centriniai bankai ir vyriausybės nebeskuba į pagalbą ir atvirkščiai, ne tai, kad mes pinigus, bet juos ištrauks iš ekonomikos, iš kelno palūkanas. Ir kalbant apie eurozoną, jautriausi yra du segmentai, tai yra pirma, tai yra vyriausybės, ypač tos, kurios yra labai įsiskolinusios, tai čia Lietuvos situacija yra santykinai geresnė. Aš dėl to negazdinu. Esam pasiskolinę taip, kaip pietinė šalis. Tai. Taip, mūsų skola yra žymiai mažesnė vidurkis, gerokai mažesnė nei Europos valstybių, netgi gerokai mažesnė nei Vengrijos, tarkime, nei Lenkijos. Tai čia mes, sakyčiau, esame tokioje saugesnėje pusėje. Ir antra silpnoji vieta yra nekilnojamas turtas. Vėlgi mes jau čia porą metų, gal pusantrų metų jau esam tikrai šokę ir tą burbulą bet pradėjo pūsti, dar kaip pažinti, bet į santykiniai rodikliai vis dar nėra. Tokie prasti, sakyčiau, per viduriuką mes esame. Na, Elena Leontieva, mes pradėjom su prekybininkų atstovais pokalbį šiuo atveju. Dainius Dundulis papasako, kad na, prekyboj kol kas nesimato jokių signalų galimos krizės, recesijos, kad žmonės mažiau pirktų, mažiau vartotų, galbūt per pramoninių prekių kažkiek vartojimą, bet ir tai nėra tai labai ženklu. Vat, lyg ir kol kas nematyti kažkokių labai stiprių ekonomikos stojimo, gamybos stojimo ženklų. Kam ruoštis jūsų akimis? Ko vertos kalbos apie tai, kad čia jau dabar kaip krisim į recesiją, tai metam ar dar ilgiau neatsikelsim? Ar verta jomis pasitikėti ir tikėti jūsų nuomonę? Tikrai ekonomistai tiek kartų prašovė per pastaruosius metus, kad turėtume tapti šiek tiek nuolankesniais ir gal mažiau stengtis prognozuoti, tikrai mažiau gąsdinti žmonės, pritariu ponui Dunduliui. Ir verčiau verta žiūrėti į tai, ką mes galime pakeisti, kad situacija gerėtų. Tai vienas iš tokių akivaizdžių. Tai jūs nedrįstumėt prognozuoti, ar tikrai krisim į recesiją, ar kaip? Aš nematau tokių veiksnių, kurie besąlygiškai sakytų, kad mes krisime. Taip, Amerikoje situacija nėra labai stabili, bet visumoje paklausa pasaulio rinkose tebėra alkana. Ir tai yra išimtinis šios krizės bruožas. Dažniausiai krizė prasideda nuo to, kad krenta paklausa, užsidaro gamyklos, nebėra kontraktų ir panašiai. Dabar mes turime atvirkštinę situaciją. Kontraktų gali prisimti kiek nori, tačiau trūksta darbuotojų. Ir ypač Lietuvoje ši situacija yra aštri ir tai tikrai prisidėjo prie mūsų algų kilimo ir prie infliacijos rodiklių. Šiomis dienomis Seime turėtų būti pagaliau priimtas užsieniečių teisinės padėties įstatymo pataisų projektas, kuris žymiai išlaisvintų galimybę papildyti mūsų darbo rinką migrantais iš trečiųjų šalių. Tai tokie veiksniai
atsižvelgti į juos yra būtina, nes tokiais labai kukliais skaičiavimais mes prarandame milijardus eurų nesukurto BVP dėl to, kad pas mus... Sakot, yra rezervų, kaip galima sušvelninti situaciją, bet aš dar noriu jūsų reakcijos dėl infliacijos. Visi didelėm akim žiūri į ją ir sako, kad jinai gali nuvesti ekonomikos lėtėjimą, vartojimo mažėjimą ir taip toliau. Kol kas veikia priešinga infliacija ir žmonės tikrai neskuba taupyti ir neskuba ruoštis juodai dienai, atvirkščiai yra labai didelė paskata išleisti pinigus arba tiesiog skaniau pavalgyti, pavažinėti po COVID-o arba įsigyti kažkokias ilgalaikes tvarias prekes, ne tik būstus, bet ir automobilius ir panašiai. Todėl tikrai nesimato kažkokių tai labai aiškių ženklų, kad žmonių lūkesčiai vestų į tokią krizę būtent dėl sumažėjusios paklausos. Žygimantai sutinka, aš nežinau, va, tie lūkesčiai sako ir na, bendros tendencijos kol kas nesiunčia stiprių signalų, kad ateina prasti laikai. O vat jūs sakot, kad ruoštis prastesniems reikia. Kaip čia yra? Taip, aš kaip minėjau, Lietuvoje lūkesčiai yra vieni aukščiausio patys. Geriausiai duotų lūkesčiai visoje Europos Sąjungoje ir ta inercija yra tikrai labai didelė. Tik aš sakydamas tai, kad kitoje Atlanto vandenyno pusėje situacija jau šiek tiek, sakykime, niaukiasi dangus ekonominis. Norėčiau, kad tų perdėm optimistinių lūkesčių mes labai neturėtume, nes kas ateis iš kitos Atlanto vandenyno pusės, tai tikrai ne pinigų, sakykim, bangos, kas būdavo anksčiau, bet žymiai tokios, na, nemalonės bangos. Taip, na, kaip pavyzdys, tarkim, keletą galiu pavardinti. Pirmas yra indikatorius iš ankstinės ekonomikos, tai yra, kiek yra užklausų, būtent būsto paskolų užklausų Jungtinėse valstijose, tai tas rodiklis krenta į apačią labai labai stipriai. Ir jisai jau yra gerokai žemesnėlė lygiai nei 2019 metais. Tai yra prieš krizinį lygį. Ir gerai, bet tai yra būstas, tai yra nekilnojamas turtas. Ar mes ekstrapoliuojam, kad jeigu jau šitą rinką paveiks, tai čia per visas nulinys? Tai yra vienas iš išankstinių indikatorių, nes jeigu būsto žmonės neperka, tai nepirks ir būtinės technikos, nepirks ir to, kad... Ar tikrai, jeigu būsto neperka, sakot, nepirks rimtesnių daugiau prekių? Mažiau pirks, nes yra koreliacija labai, labai, labai stipri ir kodėl neperka, tai yra vienas lūkesčių indikatorius irgi matuojamas, tai yra klausima JAV gyventojų, ar dabar tinkamas metas įsigyti būstą ir tinkamas metas parduoti būstą. Tai rekordiškai didelis skaičius žmonių sako, tinkamas metas parduoti būstą ir rekordiškai mažas, kad yra metas tinkamas įsigyti būstą. Nu, bet žiūrėkit, čia kita Atlanto pusė, Amerika, būsto rinka, mes jau sakom, kad ir čia kosisim. Na, kažkiek tai bus per poveikis, matot, mes 2008 metais prisiminkime, kas buvo 2006 metais, jau pradėjo kristi būsto rinką Jungtinėse valstijose, 7 metais jau ten buvo praktiškai recesija, jau atėjo 7 metų galia praktiškai visą Europos Sąjungą, 8 metais jau ir į Baltijos šalis, ir mes dar vis galvojom, kad nėra tik Kubilio atėjusi, man čia, ir pasakęs, kad krizė ir pas mus mes supratome. Tai aš nesakau, kad tokia krizė bus, kai buvo 8-9 metais, galbūt jos ir visiškai nebus. Bet po to, sakykime, pinigų liejimo į rinką etapo, kuris prasidėjo pandemijai prasidėjo 20 metų viduryje, mes dabar įžengėme šiek tiek į kitokį etapą, kai jau atsiskirs grūdai nuo pelų, mes turėsime didesnius skolinimus į kaštus, atitinkamai turėsime šiek tiek lėtesnį ekonomikos augimą, turėsime, aišku, daugiau šiek tiek ir bankrotų, nes jų skaičius pastarosius porą metų buvo neįprastai mažas. Tai ta normalizacija tam tikra bus ekonomikas. Ar tai bus kažkokia didelė krizė, aš nemanau, kad Lietuvoje bus didelė. Aš tą noriu dar kartą prieš. Aš manau, kad mes turėsime švelnesnį nusileidimą dėl mano minėtų priežasčių. Mes mažai esame įsiskolinę, turim daug rezervų, namų ūkių, finansinė padėtis yra pakankamai gera, indėlių skaičius rekordinis yra ir taip toliau. Tai mes turime tų, sakykime, rezervų, kurie mums padės švelniai tą sumažėjimą, sulėtėjimą išgyventi, bet nereikia formuotis tokių super optimistinių lūkesčių, kaip čia būna, aš nemažai tenk pridėti, kad vos ar jau 15% atlyginimą reikia kelti, indeksuoti ten atlyginimus, čia auga, tarkim, kainos 20%, tai gal ir 20%, gal dar 25%. Bet žinot, tos diskusijos kyla, jeigu jau 20% auga kainos, nu, natūraliai žmonėm tas spaudimas, ypač sunkiau gyvenantiems kažkaip tai indeksuot, kompensuot auga ir noras kažkaip išgyvent bent jau tuo pačiu lygiu, kokiu gyveno, bet
Dainiau Dunduli, štai du ekonomistai ir šiek tiek nesutaria, kaip gali atrodyti būsimą ekonomiką. Aišku, galėsim po pusmečiose sueiti ir pasižiūrėti, kas buvo atsargesnė pusė ar ta, kuris sakė, kad reikia ruošti sunkesniems laikams. Vat, jūs kas labiau įtikina klausant ir girdint įvairių nuomonių, kaip čia gali atrodyti tolimesni mėnesiai mūsų artimiausia žiema, pavyzdžiui? Žinot, gal šitoje diskusijoje labiausiai trūksta dar vienos sudedamosios dalies, pagrindinės galbūt. Kokios? Tai kaip elgsis, vadinkim, Europos institucijos, centrinis bankas, valdžios institucijos, ir jeigu visus šitos faktorius sudėlioti, kaip jie elgsis, tai galbūt ir būtų galima suprognozuoti. Dar būtų gerai, turbūt pajokaujant ir Putiną pakviesti laidą, jisai pasakytų, kada baigs karą Ukrainoje, tai irgi turbūt stabilizuos ekonomiką. Tai irgi priklauso, va tam ir yra, kad aš tai iš viso nesiryšiu niekaip prognozuoti, nes scenarijų gali būti N, nes įvykių gali būti N, kurių mes ne vienas tikrai nežinome. Tai, žinot, bet žinot, ekonomikai scenarijus ir verslininkui turbūt peilis yra nežinojimas, kaip bus po 3-4 mėnesių. Ne, tai yra tame, aš aišku, kaip pasakyti, čia vėl gali, viskas priklauso nuo to, galima optimistiškai visą tai žiūrėti, galima pesimistiškai. Aišku, geriausiai būtų viską žiūrėti objektyviai, bet ir vienaip ir kitaip žiūrėti yra logikos, tik tai tie, kad biškį lengviau gyventi, kai tu biškį matai viską optimistiškai. Labai gražiai pasakė, aš atsiprašau, kad jūs nutraukiau, Šimonas Peresas, Izraelio amžinatilsi valstybininkas, Nobelio laureatas, jis sakė, optimistai ir pesimistai miršta vienodai. Na, turbūt čia sutiks mūsų žiūrovai, kad miršta vienodai ir optimistai ir pesimistai, bet jie gyvena skirtingai. Na, taip, tai aš sakau, aš tikrai nedrįsiu prognozuoti, man reikia įvykių sudėliojimo. Jei būtų įvykių sudėliojimai, aš galėčiau pabandyti suprognozuoti. Lygiai taip pat kaip ir įmoniai, kur aš, vadinkim, žymiai daugiau turiu informacijos, aš galiu bandyti tikrai prognozuoti, bet, sakysim, čia jau šiandien dienai mes turim pasaulinių europinių mastų mąstyti, tai yra tikrai labai sudėtinga. Nu, bet žinot, žmonėms ginoro, Elena, protaraktos kilutę pažiūrėti ir, nu, tas elementarus klausimas, kada nustos aukti kainos? Elementarus mūsų žiūrom rūpimas klausimas. Jūs žinot atsakymą, kada jau tas kalnas ir ta kreivė nuluš. Taip. Galėčiau biškį per... Bet... Taip, prašau, Dainiau, prateskit. Iš tikrųjų, tai, sakysim, šiandien dienai yra realiai tai prekių trūkumas. Pirkėjas to nemato, bet praktiškai beveik visuose sektoriuose ir maisto prekių daugelyje sektorių, maisto prekės reikia matyti atskirai kokios grupės. Ir, pavyzdžiui, netgi automobilių, man atrodo, ir elektronikos, visur prekių praktiškai trūksta. Tai tie, kad pirkėjas nemato to. Nes, nu, kaip nemato? Nuvažiuotų automobilį nupirkti ir jau, jeigu nori kažkokio, tai lauki mėnesį. Ne, tai ne mėnesį, metus turbūt kartais. Asmeniškai įmonė esam užsakę prieš 1,5 metų, žada, kad rugpjūtį gausim. Nu va. Tai, sakot, nemato. Tai turėjom gauti prieš naujus metus. Tai vėluoja kažkur apie 8 mėnesius, bet dar neaišku, ar tikrai bus. Tai bet kokiu atveju akivaizdu, kad yra tikrai prekių trūkumas. Nu, jeigu yra prekių trūkumas, tai savaime suprantama, kyla kainos. Paklausa pasiūla, eilinį kartą. Paklausa yra didesnė, negu yra pasiūla. Nu, čia nėra čia primityvų iki nežinau kiek. Tikrai tai primityvų, Elena. Ir jūs turite atsakymą, kada, nu, tas pikas jau luš? Tikrai nevartočiau žodžio primityvų, nes tai yra natūrali tvarka, kuri yra nepaprastai graži ir nepaprastai skaidri. Ir mums ši krizė primena apie tą mechanizmą, kuriuo mes kaip žmonės galime pasikliauti. Kas sutrikdė tą balansą? Tai visgi pradžia buvo centrinio banko politika ir... Būtent tai, kad prekių paslaugų paklausa, pasiūla niekaip negali pasivyti tą išaugusią paklausą. Tai yra tikrai tragedija, kurią mums visgi užkūrė centrinis bankas. Dabar apie palūkanų augimą. Dabar matome, kad Europos centrinis bankas atidėjo tą galutinį sprendimą Liepos pabaigai. Ir žmonės, žinoma, gąsdinasi, kad palūkanos bus aukštesnės. Tačiau sutikime,
kad gyventi neigiamų palūkanų zonoje yra antižmogiška. Tai yra, kodėl? Tai prieštarauja visai mūsų prigimčiai. Ir galėčiau papasakoti, kokių blogų padarinių tai turi tiek verslo visai vadybai. Tai nuolat verčia skubinti, nes tai užveda tokius mechanizmus, kai tas, kuris daugiau skolinasi, laimi vis daugiau. Jo multiplikatorius yra augantis ir tikrai šiaip tos neigiamos palūkanos, jos reiškia tokį žmonių ambiciją nugalėti mirtį, nugalėti laiką. Tai tikrai yra... Stumimą į skolą ir sako, tai nėra sveika tendencija. Taip, tai yra tikrai tragiški laikai. Ir ačiū Dievui, jeigu mes iš jų išbrisime pakankamai nedidelių krauju. Tikrai teks nukraujuoti. Bet įprasti gyventi prie to, kad pinigas kainuoja, mums kaip žmonijai yra būtina. Ir todėl galbūt ši krizė visgi veda mus į kažkokį tai apsivalymą. Žinoma, reikia pripažinti padarytas klaidas. Ta krizė, apie kurią... Bet jūs jau vartojat žodį krizė. Aš dar to nesakiau. Jūs sakot, kad tai vis tiek tai yra krizė, nenormalus laikas. Tai yra politikos, tokia politikos išminties krizė. Ta pati 8 metų krizė, kuri prasidėjo Amerikoje, prasidėjo ne šiaip dėl būsto kažkokių tai įdų, prasidėjo nuo valstybinio kreditavimo būsto įdų. Tai vėlgi buvo užkurta labai konkrečių valstybinių mechanizmų, todėl mums reikia labai permastyti ir žiūrėti, ką mes vis dėlto galime gražinti į tą skaidrę ir gražią paklausos ir pasiūlos mūsų pačių žmonių susitarimo ir susibalansavimo sistemą. Aš galvoju apie mūsų žiūrovus, kai jūs taip sakot, kad paskolos brangsta, viskas čia į sveikatą ekonomikai ir žmonėms, bet Žygimantai Mauricai, turbūt didelė dalis mūsų žiūrovų dabar, ypač pasiemusių būsto paskolas, su didelėm akimus žiūri ir nori paleisti Eleną kokį raudoną pomidorą prinokus. Aš sakiau, kad tai yra kraujas. Tai yra kraujas, bet kuris ilgalaikiai mums kaip žmoniai yra reikalingas. Bet šiandien tikrai tas kraujavimas bus skausmingas. Tikrai aš tai suprantu, nes žmonės pripranta, kaip ir prie narkotikų priprantama, bet mes juk nesakom, kad reikia toliau palaikyti narkomaną ir tiekti jam narkotikus, nes jam skaudės, kai jis išeina iš tos priklausomybės. Žygimantai, kokias pasekmes jūs matot būsto paskolų brangime žmonėms, ekonomikai taip pačiai? Teoriškai tai tikrai nėra normalu, kad palūkanų normos buvo neigiamos, nes na, tiesiog tai yra paprastas gyventojų pasirinkimas. Jeigu jūs pasiūlytų, tarkim, 100 eurų dabar gauti ar 100 eurų po 10 metų, tai jūs didžioji dauguma gyventojų pasirinktų čia ir dabar tai gauti. Ir kad būtų paskata gauti po 10 metų, tai turi kažkokias palūkanas pasiūlyti. Tada turi sakyti arba 100 eurų dabar, arba 110 eurų po 10 metų. Ir jeigu tu susisakai, kaip buvo su neigiamom palūkanom, ar 100 eurų dabar, ar 90 eurų po 10 metų, tai tada apskritai viskas išsikreipo. Na, o poveikis, jeigu, tarkime, kaip prognozuoja rinkos šiuo metu, Euriboras kils iki kiek daugiau nei 2%, tai apie 20% maždaug išauktų įmoka vidutinė būsto paskolos, tai yra, jeigu įmant laikotarpį 25 metų, apie 100 tūkstančių eurų, nu, čia naujai įmamų Vilnių šeimoje, čia šiek tiek didesnės tos sumos. Ir jauniems žmonėms įsigyti būstą gali būti dar sunkiau, Taip, nes palūkanų našta bus didesnė ir taip pat tiems asmenims, kurie jau yra pasiėmę būsto paskolas, jau taip pat įmokos didės. Tai nėra kažkoks labai didžiulis didėjimas, bet tai vėlgi na, iki 20% gali išaugti per artimiausius metus. Bet gal būsto kainos kris ir tada kažkaip susibalansuos viskas, ar ne? Laukti tokių metų, ar ne? Kad būstas... Kas pasiėmės jau paskolą, tai jau jiems... Aš suprantu, kas pasiėmės, bet kas dar ne? Na, ką jam daryt? Toks lūkestis galėtų būti, bet labiau tikėtinas būsto kainų stabilizavimasis, nes yra iššūkis būsto rinkoje pasiūlos labai nedaug mes turime. Kaip sakant, išliks kaina tam aukštį. Kažkiek gali pasikoreguoti, bet manyčiau, kad ta korekcija tam tikrose segmentuose gal galėtų būti, bet jinai vargu ar bus dviženklė. Tai yra apie 5% gali, bet bendras indeksas aš abejočiau, jisai pasikoreguos, ypatingai Vilniuje, nes mes turime labai didelę paklausą, ypač ir Baltarusijos, dabar Ukrainos dar turime žmonių demografiją, auga gyventojų skaičius, tai bet, kaip minėjau, vėlgi nereikia susiformuoti lūkesčių, kad kainos toliau augs,
Aš manyčiau, kad jos labai turi didelį tikimybę stabilizuotis, tai yra nebus augimo jau kitais metais. Ir pats Europos Centrinis Bankas perspėjo, kad ypač šalyse, kuriuose buvo tos kainos dar labiau užkilę nei Lietuvoje, ypač Prancūzija, Beniliukso šalis, pietų Vokietijos, Münchenas, tarkim, ten yra visiškai kosminės kainos. Tai tenais galime sulaukti šiokios tokios korekcijos. Darom trumpą pertraukėlę reklamai. Priminsiu, Žygimantas Mauricas, Elena Leontjeva ir Dainius Dundulis. Grįšim jau netrukus. Kągi, mes grįžtam prie mūsų temos, kas bus su ekonomika, kas bus su infliacija, kas bus su recesija, ar galim tikėtis kažkokių sunkesnių laikų, kiek jie gali trukti, kam tai labiausiai atsilieps, apie paskolų, palūkanų normų didėjimą, kalbėjom jau ką tik Dainius Dundulis, Norfos vadovas ir akcininkas, Žygimantas Mauricas, Luminor banko ekonomistas ir Elena Leontjeva, Laisvosios rinkos instituto vadovė. Pone Dunduli, vis dėlto, aš suprantu, kad mes kalbam tokiom bendrom tendencijom, vat kaip gali atsiliept, kaip ten ekonomika krenta, bet taip jau būna, kad dažniausiai ne visiems vienodos tos pasekmės būna. Vienus sluoksnius tai prispaudžia labiau, sakykime, infliacija visą laiką spaudžia prie žemės sunkiau gyvenančių žmonės ar seniorus, nes nespėja indeksuoti vyriausybės jų pajamų, jų pensijų. Ir galbūt lengviau kvepuoja tie turtingesni visuomenės sluoksniai. Bet kalbant apie verslą, kurį šiuo atveju jūs atstovaujat, kam sunkiausia gali būti atlaikyti šitą sunkesnį laiką, o kas vis dėlto prašoks visai nesunkiai šitą duobę, jeigu tokia bus? Aš suprantu, kad apie prekybą visą laiką yra toks, nežinau, ar mitas, ar tiesa, kad jau kam, bet prekybininkam tik fantazijos trūksta, kur pinigus dėti. Jie visą laiką uždirba gerai ir uždirba daug, nes, žinot, valgyt visiems reikia. Kam gali būti sunkiausia? Na, čia tokio kaip ir vieno recepto, tai tikrai ar vieno nėra. Prastai sunkiausiai būna tiem, kurie kaip ir žmonėm lygiai taip pat silpniausiam nebūna, kaip pasakyti, susidėlioja to savo ateities, nebūna pasiruošę, nebūna įgūdžių įdirbę ir taip toliau. O kaip ruoštis? Kam ruoštis? Vat jūs turite įmonę, didelę įmonę, daug žmonių. Kam ruošiatės jūs ir kaip? Ne, tai pirmiausiai, sakykime, turi, vadinkime, visa verslo sistema turi būti sutvarkyta ir veikti efektyviai. Netgi, ką reiškia sutvarkyta verslo sistema? Nu, čia toks bendra frazė. Kaip? Sakykime taip, kad dirbant, kad tos išlaidos neaplenktų pajamų faktas, pats pagrindinis dalykas ir kaip tu atrodai prieš konkurentus, nes bet kokiu atveju, jeigu tik tais rinkoje egzistuoja, tokio produkto poreikis, jis tikrai išliks, tik tais viskas priklauso nuo to, ar tai pasiliks iš kažko kito, ar iš tos įmonės, kurioje tu dirbi. Tai ir jeigu tu būsi nesusitvarkęs efektyviai, reiškia paprastai, kai būna tie kriziniai metai, rinka išsivalo tokių įmonių. Tai čia tai susitvarkys su efektyvumu, sakykime, išlaidų pajamų balansu. Išlaidų pajamų santykis ir sąlyginai sulyginus su produktu, su produkto lygiu ir taip toliau, nes bet kokia atveju tai susiję. Elena, kam gali, aš dar įtraukčiau į pokalbį ir Elena, kam čia šiuo atveju, jeigu dobė bus, kam labiausiai varpai skamba rinkoje, kokiem verslams sunkiausia gali atlaikyti tekti šitą recesiją? Tikrai krizė verčia optimizuoti ir tai yra toks nuolatinis mūsų pagalbininkas dėja, kuris įmonės nuolat ir nuolat verčia veikti vis efektyviau, rasti tos progresyviausius ir vadybos būdus ir visus kitus. Deja, kai išlaidos nespaudžia valstybės sektoriaus, mes matome, kad ten va to būtino mums visiems optimizavimo nėra, o mes nuo jo esam priklausomi kaip klientai, nes mes vis negaunam nei geresnės, nei kokybiškesnės valstybės, nei pigesnės už valstybės paslaugos. Tai valdžiai pirmiausia optimizuotis reiktų, tą norit pasakyti? Valdžiai reikia optimizuotis ir kaip mes kalbėjome apie galimą perskirstimą, jeigu ECB didina palūkanas,
Tačiau toliau tęsia naujos kartos fondų finansavimą, o jis tikrai tą tęsia. Ir mes, kaip žinome, Mastrichto kriterijai penktadienį bus atidėti dar ilgesniam laikui. Vadinasi, visos Europos valstybės toliau nusimato išlaidauti, kaip tarsi krizės ir nebūtų. Taigi tie pinigai nauji bus liejami pirmiausiai valstybinius sektorius ir su valdžia susijusius sektorius. Ir ten nauda bus didžiausia. Privatus sektorius jau vien dėl to bus sunkesnėje padėtyje, nes jam palūkanos bus konkrečios. O valdžiai pirmiausia bus vis dar augančios subsidijos ir paskolos, o ta palūkanų kaina, na, vis tiek tai yra biudžetiniai pinigai mūsų visų našta. Tai čia yra didelis skirtumas. O kalbant konkrečiai apie privatų sektorių, sunkiausia turbūt tai, kad kartais nesėkmė gali ateiti ne dėl to, kad verslininkas ar vadybininkas padarė kažkokią klaidą. Gali būti tikrai tokių umių kainų, šuolių ir tokių umių dalykų, kurių neįmanoma numatyti ir kurių neįmanoma perkelti galutiniam vartotojui. Ir tai, žinoma, yra skausminga, ypač galvojant apie jaunus verslininkus, kurie dar negali pasakyti, kaip ponas Dundulis ir kiti, aš pergyvenau tiek ir tiek krizių, aš jau žinau, kaip būna. Tai va tokiem jauniem žmonėm, kurie daug maž žino tą teoriją, turi jau kažkokį sėkmės pojūtį, bet dar nežino, kaip reikia elgtis va tokiais sunkiais sukrėtimų laikais, jiem gali būti sunkiausia. Ir blogiausia, koks patarimas žmonės, esminis jūsų jiems, tiems verslams, kurie nu tuo amerikietiškų kalnelių mažiau patyrė ir gali dabar? Nepriimti vis dėl to tos galimos nesėkmės kaip asmeninės kažkokios klaidos ar fiasko, nes tikrai tų neapibrieštumų rinkoje šiandien yra per daug, tai reikia stengtis daryti taip, liktai nuo tavęs viskas priklausytų, bet jeigu jau ištiks nesėkmė, nepriimti to, nesibaiminti ir nesitraukti iš tos aktyvios pozicijos gyvenime. Žinot, Žygimantai, jeigu leisit, aš šiek tiek konkrečių klausimų užduosiu, kurie labiausiai žiūrovams rūpi, kalbant apie infliaciją. Nu, infliacija turbūt pagrindinė tema numeris vienas. Energijos žaliavų degalų kainų rinkoje. Nu, benzinas. Važiuojam ir visi tas lenteles ryte pasižiūrim, ten 2 eurai, dizelis kiek mažiau, bet nu, iš esmės ir čia prisiskaitom visokių vertinimų ir 2,5 gali būti, ir kaina sustoti, ir kaina žemėt gali. Ko tikėtis artimiausiais mėnesiais degalų ir energijos rinkose? Kokie ženklai ir kas matosi ten? Na, yra toks šmaikštus posakis, kad nesijaudinkit, jūsų pinigai niekur neprapolėti, kad teko kam nors kitam. Tai dabar iš tiesų mes labai daug tų pinigų sumokame už energetinį išteklių importą, ypatingai Lietuva. Pirmą ketvirtį šių metų ta suma siekia net 10% bendro vidaus produkto. Lietuvos, kai įprastai siekdavo 2-3%, tai yra tikrai milžiniškos sumos pinigų, kurios iškeliauja. Na, ir reikėtų mums tiesiog daugiau dėmesio skirti, kaip mes efektyviai vartojame tos išteklius. Tai ir lėčiau, tarkim, vairuoti automobilį ir stengtis tiek daug kelionių neturėti, nes realiai kažką pakeisti mes asmeniškai nelabai ką galime. Nes mes esame naftos kaina 120, Goldman Sachs skaičiau 140, sako, gali būti. Nu, žodžiu, ta kaina nepanašu, kad mažėt pradėtų. Gali būti, nes matot, nes Rusija vykdo prieš Europos Sąjungą ir apskritai vakarų pasaulyje energetinį karą. Tai šito nereikia pamiršti. Su dujų rinka mūsų spaudė į kampą, didino į eilę metų priklausomybę. Ir staiga pakėlė kainas, ten netgi su mažesnėm eksporto apimtim bus uždirba daugiau. Ir panašu, kad tą patį yra padariusi jau, ar daro naftos rinkoje. Žiūrėkite, kas pasveikino Rusiją su Rusijos diena, kokios šalys. Ten buvo, matos, aštuonios. Ir iš jų buvo ir artimų rytų šalys, tai yra tos, kurių daugiausia naftos išgauna. Tai yra, aiškiai, yra koalicija. Tai yra, nu, OPEC'as yra kartelis, pradėkime nuo to, kur susitarė, kokią kainą laikom naftos. Taip, ir Saudo Arabija nedidina pasiūlos, nemažina naftos kainų, dėl to naftos kainos yra rekordinės, pat vakar buvo žinia didžiulė, kad Amerikoje $5 už galoną pasiekė. Tai iš tikrųjų, na, kainos yra didelis. Gerų naujienų čia jūs nematot ateityje. Aš netgi sakyčiau, kad dar Rusija bandys šaudyti tos paskutinius šovinius rudenį žiemą.
tai tas ruduo žiema dar gali būti šiek tiek sudėtingas. Bet ką mes galim kiekvienas iš mūsų padaryti, tai be abejo reikėtų žiūrėti, kaip mes galime pereiti prie atsinaujinčios energetikos, investuoti, kaip mes galime visų pirma pradedant nuo savo būsto, baigiant taip pat, kaip minėjau, jeigu nėra galimybės ten hibridinio automobilį nusipirkti elektromobilį, tai bent jau na, tiesiog ramiau važiuoti, tas nuo važiavimo labai priklauso. Kartais juokaujama geriausia transporto priemonė, žinot kas? Kojos. Kojas taip pat labai gerai. Viratis kojos, irgi, jeigu atstumai nedideli, nepamirškim jos, bet Dainius Dundulis yra ekspertas maisto kainų. Žmonės dabar klauso, kas bus su maisto kainomis, su įvairių maisto produktų, ką jūs matot, kas čia potencialą turi brangti, kas neturi to potencialo brangti. Prašau, pasidalinkit nuomonę. Dar truputį dėl valdžios sektoriaus tokį komentarą. Jūs žinot, mėgstat šitą sektorių kažkaip aplak dažnai, tai prašau. Rimba į rankas. Jo, tai kiek jau irgi tos patirties turiu, tai kai valdžiai pritrūksta pinigų, tai paprasčiausiai yra pakeliami verslui mokesčiai. Nesvarbu, kad verslas jau sunkiai kvepuoja, bet vis tiek dar papildomai uždeda mokesčių, tada valdžia įsilygina savo, vadinkim, pajamas išlaidas. Dalis verslo, aišku, tuo metu dagavęs papildomai mokesčių griūna. Po to, sakykime, bet kokiu atveju, kai mokesčiai pakyla, faktas, kad visi mokesčiai yra sudedama į prekių savikainą ir prie viso šito dar sukyla kainos. Tai, sakysim, tie dalykai, praranda, kaip sako, kas pirmiausiai agresyvėja, kokios institucijos, kai krizė ateina, tai ten visokios FNTT, mokesčių inspekcija, valdžia. Jo, šitas irgi padidėja. Joms duoda užduoti ištraukti daugiau pinigų, nes tikrai, kažkaip jų trūksta. Tikrai taip. Bet dėl maisto grįžtam. Tikrintojų padidėja vaikščiajimas visą laiką krizės metu, nes valdžia valosi. Ir jie bijo prarasti darbą ir tada jie labai pradeda tikrinti verslą. Ateina pas prekybininkus, kurie neblogai gyvena. Jeigu bus toks scenarijus. Gerai, dabar dėl maisto. Kokios grupės, kokios prekės gali čia mus nustebinti, kas išsilaikė? O dėl prekių, čia vėl standartiškai. Ko trūksta labiausiai dabar? Per sakysim, pieno produktus. Vėl, aišku, pradėti reikia nuo energetikos. Jeigu energetika toliau kyla, faktas, kad prekių sudedamoji kaina, sakysim, vėl turi, privalomai turi aukti, sakykim. Ir šiuo metu vienu momentu jau iš tikrųjų elektros kainos labai idėjiškai stipriai kryto, tas stipriai, aišku, nuo rekordinio aukštumų. Šiuo metu jos pradėjo vėl stieptis į tas rekordinės aukštumas į elektros, bet neaišku, dar tokie sviravimai vadinkime. Su nafta, aišku, puikiai matom, kad jos šiuo metu, tiksliau su naftos produktais rekordinėse aukštumose yra ir, sakysim, produktų kainas įtakojo. O dabar jau tada einam toliau į produktus pačius. Vieno produktai, sakysim, faktas, kad jie pigimo tendencija šiuo metu tikrai nėra, bet didelė brangimo, šiokia tokia brangimo tendencija yra, bet tikrai nebus didelė. Duonos produktai. Iš tikrųjų, jie turėtų dar stipriai brangti, nes... O kodėl duona? Dėl grūdų krizės šitos? Ne dėl grūdų. Duonos kepime sudėdamoji energetikos dalis yra labai didelė. Ir kaip pabrango dujos ir taip toliau, kepėjai nesukėlė dar kainų iki tos vietos, ypatingai pigiausių produktų, kur yra jų savikaina. Tai, sakysim, energetikos tas neišlyginta dar per prekės kainą. Mėsa, sakykime, jeigu žaliavinė mėsa nebrangtų, manau, kad panašiam lygiai ir stovėtų, tik tais tie, kad aš kiek visą laiką žinau, kad kiaulių augintojai taip toliau nėra pasiekę savo savikainos, bet vadinkime, mėsos perteklius neleidžia tos savikainos, netgi prie brangesnių pašarų pasiek. Mėsos kiaulienos Europoje yra užauginama kol kas daugiau, negu yra suvartojama. Tai čia irgi nematot, kad rezervas kainos augimui būtų? Kaip ir turėtų logiškai būti, nes jie tikrai nuostolingai augintojai, kiaulių augintojai dirba, arba aš vieno tik tai dalyko nežinau, neturiu informacijos, gali būti Europos, vakarų Europos šalyse kiaulių augintojai dotuojami, o pas mus nedotuojami. Tai sakysime, jeigu jie ten yra dotuojami, tai ta kiaulienos kaina tokia ir stovės, tik tai tie, kad tada bus liūdna, mes prarasime lietuviškus kiaulių augintojus.
Supratau, tai taip atrodo prekių pagrindinės grupės jūsų akimis, tai ponė Leontieva, nežinau, ką čia dabar ir žmonėm patardžio vinduona nesinori sakyti, bet vis dėlto pamastyti kažkaip reikėtų apie tai, kiek čia, vasarą galbūt galima čia darželis ir konservavimo, mes čia visai išmanus esam ir išmanios mūsų šeimininkės, bet dar, galvoju jūsų paklausti, algų fronte, kas matosi. Algos, kaip važiuosi, kurią pusę? Na, tai didelė dalimi priklausys ir nuo mano jau minėtų darbo migraciją sutvarkančių. Taip, algos iš esmės išvestinis dalykas iš ekonomikos. Jeigu auga, viskas likti. Taip, ir tikrai vis dėlto matėme, kad pastaruosius metus atlyginimų augimas jau buvo nesveikas, nors valdžia jo ir džiaugiasi, ir žmonėms, aišku, tai malonu, tačiau analizuojant darbo našumo ir ekonomikos produktyvumo dinamiką ir atlyginimų augimo dinamiką, mes matome, kad tikrai mes pralošėm. Ekonomika mūsų tampa mažiau, santykinai mažiau produktyvi dėl atlyginimų augimo. Todėl tikrai neturėtume dabar eiti tuo keliu, kad kompensuosime kainų augimą didindami atlyginimus. Tikrai tokiu būdu tik užkurtume tą papildomą spiralę. O žiūrėkit, dar ekonomistam kartais praslysta toks terminas, kuris gana retas, bet sako, kad šiems laikams jis gali būti galiojantis. Stagfliacija. Kai kainos auga, bet algos stovi arba net mažėja, ir čia yra gana pavojingas reiškinys. Yra rizika, kad stagfliacija Lietuvą gali apimti, o gal jau apėmus? Dažniausiai ten yra siejama su apskritai BVP augimo mažėjimu. Tai mes matėme iš tiesų jau paskutinius ketvirčius praeitų metų, jau BVP augimas toks buvo apmažėjęs. Bet kainos auga, o BVP krenta? Taip, bet apmaudu tikrai, kad tas BVP mūsų stovi vietoje dėl to, kad mes neturime tų reikalingų darbo rankų. Ir žmonių trūksta visur, ir Skandinavijoje, Vokietijoje, tikrai yra visur toks chroniškas, dabar sakyčiau, darbo rankų trūkumas. Todėl mums reikia tikrai sumaniai įsijungti į tą pasaulyje vykstančią konkurenciją ir galvoti, kaip mes galime ne tik papildyti savo darbo rinką šiandien, bet išspręsti savo demografinės problemas rytoj. Nes tikrai dinamika yra tokia, kad kiekvienais metais amžiaus mediana Lietuvos gyventojo jinai auga. Tai reiškia, mes tampame vis brandesni, taip gražiai tariant. Ir už kelių dešimtmečių mes pasieksime Italijos vidurkį, tai būsime viena seniausių tautų Europos Sąjungoje. Ir čia yra rimta turbūt ir socialinė ir ekonominė grėsmė, tas visuomenės senėjimas, bet vis dėlto, žinot, jūs sakot, ir kelintą kartą sakot, Elena, darbo rinkoje trūksta darbo rankų, darbo jėgos. Priminkit, garbus ekonomistai, kokia bedarbystė šiuo metu Lietuvoje oficiali? Bedarbystė yra apie 7% ir įdomu, kad nors tikrai patyrėme laisvų darbo vietų augimo piką tokį, netgi užimtumo tarnybos vertinimais jau turime virš 300 tūkstančių laisvų darbo vietų, galimai ten iš dalies yra besidengintis skaičiai, bet institutas, Laisvosios rinkos institutas dar pernai taip pat diagnozavo, kad darbo rinkai trūksta mažiausiai 125 tūkstančių žmonių. Tai bent jau dešimtadalio dabar aktyviai užimtų žmonių mums trūksta ir įmonės lengvai galėtų įdarbinti nuo 10-20% papildomai darbuotojų. Taigi paradoksas, kad augant laisvų darbo vietų skaičiui, nedarbas išliko praktiškai stabilus, o tai reiškia, kad tie žmonės, kurie norėjo susirasti darbą, tikėtina, kad jį susirado, o su tais, kurie kol kas liko nedarbo spastuose, beje, Laisvosios rinkos institutas skaičiuoja nedarbo spastus, tai jie Lietuvoje yra didžiausi Europoje, 105%. O tai reiškia, kad žmogus, kuris dirba už minimalią algą, jeigu jis šiandien yra bedarbis, o rytoj įsidarbintų, jis prarastų savo realių pajamų. Net neskaičiuojant jo laisvo laiko, su šeima praleisto arba namų ūkiui skirto laiko. Tai koks motyvas dirbti?
Jo, motyvo dirbti nėra, mūsų kaimynai Lenkija, Estija, tos nedarbo spastus turi tik apie 60%, vadinasi, žmogus beveik pusę daugiau uždirbtų grįždamas į darbo rinką. Taigi tikiuosi, kad valdantieji rimtai užsiims dabar šitą reformą, įstatymą jau priimti, tai reikia tikrai išlaisvinti užimtumo tarnybą nuo migrantų diplomų tikrinimo ir kad galėtų kipti į tų dabartinių bedarbių įtraukimą į darbo rinką. Tai buvo Elena Leontjeva, Laisvosios rinkos instituto prezidentė, Žygimantas Mauricas, ekonomistas iš Luminor banko ir Dainius Dundulis, prekybos tinklo Norfa vadovas. Ačiū, kad pasidalijot su Delfi žiūrovai savo mintimis apie ekonomiką, apie darbą, algas, kainas, infliaciją ir kitus svarbius momentus. Na, tikėkime, kad vis dėlto šita dobė, kuri kažkiek matyt užsitęs ir bus, nebus tokia Lietuvai gili ir ilga. Kągi, gražiaus visiems gražaus vakaro ir likit su Delfi televizija.